Na, aš kaip šioks toks minavimo ekspertas galiu pasidalinti savo įžvalgom giliom. Jisai taip nusišypsoja, sako, žinai, sako, geriau keisti meilužės negu žmoną. Jiem knyga nėra gaidys, jiem knyga yra vertybė. Du patys baisiausi forumai, tai yra vegetarų, kurie yra išprotėję, kad jeigu jau tu valgai mėsą, tai esi žudikas. Ir super mamyčių forumai, kur viską žino, net praktiškai Leniną gyvą yra mačiusius. Aš gal pasakysiu makabriškai, manau, kad Henrikui daktarui likimo skirta per mažai metų, per kuriuos visuomenė pasikeistų ir išleistų jį iš kalėjimo.